Stop mi to. Чё за хуйня? Что за хуйня? Не сюда люблю. Вы вообще охраняете меня? FSBL, gerai važiuojam. FSBL investavo virš 10 eurų, kad palošiu tą game'ą senti. Aš tikiuosi, tu nepatrolint ateini. Nu ką, vat mūsų... Pilnas energijos Edvinas. Aš mačiau, kad jis, man atrodo, yra iš Airijos. Dėl to pasitoks entuziazmas, pasi minus 2 valandos, tai... Nusipirkau šarvų. Long, long. Long. Oho, su prefire'ais. Šitas bičiukas, normaliai. Ja, mes tikrai su prima galim gaut dabar, jeigu pasistengtume. Bet nieks nešneka su mumis. Ir reikia ir čiulpt, ir kramtyt. Iššūkis. Tikras iššūkis. Sorry, čia karamelė. Valgau tokį kaip pilisinį saldainį. Taip, šienauja priešininkai. Don't push. Wow. Jis vis dar pasiliko čia, hebra. Jis vis dar čia, hebra. Vis dar čia, taip ištikimai. Nuo širdžiai, vis dar žiūri midą. Mes tai pralaimim. 5-0 rezultatu. Ir nepavyksta man dar ras nužudimo. No. You can. Ką jie čia prikolina? Aš turiu 4 vinų streiką. Mes tikrai nedirangin. Stip, aš buvau nustebęs, kiek žmonių žiūrėjo Twitcherį ir tipo kiek jums buvo įdomu. Wow, what the fuck, kas čia per žaidimas, hebra? Aš neatsimenu, kada, vat sakau, va čia ir yra hebra matchmakingas. Aš neatsimenu, kada paskutinį kartą taip šortę rašina žmonės. Kur tai prašina, kada tai prašina, vat visą mėnesį neturėjau tokio žaidimo. Ne, mirsis. What? Nice. Čuakas grįžo į bazę ir čia respawnino. Iki kada streamas, iki 4, bet gal biškį ilgiau. Bet jie tik rusiškai išnekės dabar. One box. Bomb. Mano kilos, dar vienas man tepas. Bibi, bilet. Ir jis ne mane vieną nužudys, dar vieną priešais mane nužudė. Ką tu darysi su to uspo senį? Tokį raundą prapist, aš 3 fragus gavau ir prapisim. Eina shit, karoči, tokius raundus prapisinėt. Kaip? Čia spekso prakeiksmas, aš sakau, čia patentuota frazė. Patentuotas terminas, gaut 3 nužudimus į prapist raundą. Negalim pirkčiai priektų ekočių daryti. Ne, nu da, eto žoska. Viens prieš 4 laimėjo, bičias, primeskit. Viens prieš 4 ištempi, va šito. Ir 8-0 rezultatas. Ta huli žoska, mums komanda spit. Šitas, bre, čiuakas tiesiog... crazy vibe'o. 3 nakties neišeina iš to bazės, primeskit. Ką tu turi gyvenime veikti, kad tu žaistum CS'ą 3 nakties ir tu neišeitum su avapu iš teroristų bazės, visus raundus tiesiog sėdėtum ten AFK. Tiesiog, ant kiek tu turėtum būt protiškai kažkoks sustagnavęs, tipo, užstrigęs tiesiog moraliai. Tu įsijungi žaidimą pažais, bet tu sėdėti į sponę su avapu, visus raundus. O, visi forsina, blėt, nu, gerai. Forsinam, tai forsinam. Tavo? Per smauką kilo nu padarė. Šitas za ujopkį į baną. Šitas grajus. Midas gali būt. Mid. Da iš to yra za rofl? Pirvai čel. Pirvai šot. Glava srazu. Nu što tako? Dinais čelo vse v golovu letit. Репорт ловит просто. Sako, reportą jau duos, bėlė. Tam stakų bliutka. 13-2, bičas. 13-2 ir vien tik į galvą hujerina. Medžioja mane, velniai. Medžioja. Aš garbingai 3 vietoj su 4 fragais. Lower. Boom, one tapas. Bats one tapas. Hebra.
4 prieš 2 situacija. Kas laimės? Spėkit. Spėkit, kas laimės 4 prieš 2. Spėkit, aš... I dare you. Čia ne feistas, ne seni, čia matchmakingas. Šaunuolis, važiuokit. Atlaikė streamo spaudimą. Nebus sausas, kebra. Pašol, tai nachui, kurva, igrai. We will fight. We will fight. Bia musar, blėdžiai. Sako, šiukšlė pavadino jį. Ne, ne tai, kad šiukšlė, sako, tu esi bio šiukšlė. Bio šiukšlė, biologinė. Lietuvis jau musiškis neatlaikė, sako, pašalvi nahui. Top mito. Čia zahoj ne. Čia zahoj ne. Pava, čia šarnėkė ar ne. Клоун, игра какие-то поляки непонятные. Ноль хелпы, ноль инфы. Viskas čia aiku yra, su, aišku, su lenkais mumis. Slon. Dors. Defuse. Mido. Daviau alapavo šitam, mirė midė. O kelik buvo? Aha. Na šartė smotrit. Karim. Va tokį va, lietuviškai. Krepšinio stiliumi. Blė, tam tokį valtį, na. Я промазал, конечно, это красиво было. Считай, постоячим. One chicken. Думал, он спиной стоит. Side. Did fake it. I don't know. Oh. Blėt, švagas galėjo laimėti šitas daug kalbantis rusas. Bet aš net nežinau, kad side jis labai kantriai slėpėsi gaidys. Nu, sakau, perfect komanda priešininkų. Ką jūs galit pasakyti prieš priešininkus? Tipo, ką jūs galit pastumti ant jų? Visi po 10 kilų. 15 du žmonės. Nu, tipo, ledas. Tiesiog pavydas ima. Pas mus to tarpu 2-12. 5-12. Mes po 8 skilus vos sugrabalioja. Man negevai išmetė. Kodėl? Yes, toliau per smaukus skaičiuotis varo. Kažkokius šūdus iššaudo, kebrytė, aš nesuprantu. Nu va. Гусь. Сука, гус. Кил. Ёбаный в рот, фиолетовый на. Норечу жёру прикола подарит, посакит, бет. Не. Ну ва, отсигавам паскутинис раундус, югал, когда вен су китай суси бендраум, суси кооперавам. Сити. Клос сити. Элевейтор. Хуёвый смог, пизда. Ką tu vadini chujovų smaukų, tai tik ką matėte? Prie smaukų gali būti. Short. Все, это камбэк, все. Получи чудио, опасность, блядь. На каре. Еще там, нет. Все, план бомб. Window. Блядь, niekas window nežiūri. Hide. Durys. Playtime, nigger. Na. Antras klošas iš eilės. Real man. Nahui. Nastojačiai pilmeni, blė. Naujas Vexo titulo, sako, tikras kaldūnas. Tikras koldūnas, tipo. Real man. Aš jau pajungiau, hebrytę. Kuda? Tuoj apsipirks kokių avapų botganų, kažkokių nesam. Aš gal ne... I'll drop AK. Blen, tam minimum Supreme, kto tu должен būti, jebau, tai kita birkų, tai yra stara, blėdžiai. Aš norėčiau rusiškai pasakyti, kad aš labai arti Supreme'o dėl ko, kad jie...
Польска. Польский калаш. Там так. Змей, Гарнич. Угу. Он заряженный вообще. Саку, geras lenkiškas kalašas. Саку, labai geras lenkiškas kalašas. Пакла, пакла. Го, го, го. Сиди, отойну. Ман, лучки, лучки виндом. Дорс, дорс. Дорс, я на... Ай, кто нахуй, курва, ело. Прошокom, пробегom ir geltonas negalėjau nušaut, kol ten mane vaikėsi, nu čia fizė. Šitį matau. Long run. Box run. Fast box. Longa. Okay. Minus 73. Like, you could do those 20 HP, guys. Like, nice all time. Of you. You could do 20 HP, come on. Gerai, bet rušteliai jau pamotyvuoti, jie visai ir patys žaidžia. Aš paklačinau kelis raundus ir jie visai, kaip sakant, degtinės užpyliau. Kūro. Ir važiuoja visai rusai. A jie slėva na midu, slėva na midu. Dors, dors, right. Двое left and right. Блин, просто чел пушатери убивает меня, что one, за прикол? One B. О, сиди, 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 сиди. Блядь, кайз керес, бичес, токс комину болсу. Камей? Гусь, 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 гусь слева. Это 100%. На гусе слева. Добрый. Блядь, ты ту гали не при манес присишлест гелтонас приписес. Не при манес, бе типо... Pats tą gus nužudy, čuvakas sako, oi, gusė yra, gusė, nu tai tu nušaukai tiesiog, nu rėkia man. O, dievis, jis tik realiai kominis bičiukas yra, nu toks kominis, toks jokingas. Bet gavo nužudimus, gavo nužudimus, tai negali pykt. Malodeta buvo krasyva. Pistų nekrasyva. O, dieve. Bet iš to. Блять, не вену, не вытер. Окей. Пер апача тунелю отео, коло шлаукил. Go B, maybe? Push out B. Go B, go B, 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 B. Nice, пер смоука, let's go. Ir GG, nice, pagaliau. Ну ка, жюрим ранку с хебра, мяс бом лобай арти су примо, тай вот жюрим. Аш пирмой ветой побайгю. Су пенкейс MVP. Vat kas su matchmaking yra įdomu. Pas mus buvo suprimas. Pas blogiausias komandos žaidėjas. Welcome to matchmaking, kebra, dar kitas sakau. Welcome to matchmaking. Blogiausias komandos kažkoks pipisės rusas vos kažką išne. 12 kilų padaris yra suprimas.